Labas rytas, labas rytas. Ir šiandien vėl rytas su kokteiliu, tai salieras, kalė, kaip jis vadinasi, salotos. Kaip įdomi, žinokit, supakuota, tos mišelis toks, o nagai kokie. O, nėra laiko susitvarkyti nei nagų, nežinau, žodžiu, bėgimas visur. Ir va, kokios šitos salotos, nuplausti. Įsipilk vandens pats, jeigu nori. Aš irgi neturiu. Nu gerai, tau 5 minutės iki autobus reikia anksčiau. Ir va, realus gyvenimas. Vienas pavalgė pusryčius, lėkštę padėjo. Kitas pavalgė pusryčius, lėkštę padėjo. Ir... Aš manau, kad padarysiu tokį eksperimentą ir paliksiu, tegu stovi, ne? Ką aš dabar gaminu? Matom lipduką, kurį užsisakiau iš AliExpress ir suknelę, kurią nusipirkau iš Maximos Lietuvos spalio mėnesį. Ir kad ją truputį pakeis, būt kitokia, padaryt kitokia, tai aš prilipdysiu šitą lipduką. Nesu bandžius, bet dabar bandžiu. Va, taip. Nu, tikiuos, kad gausis. Uždėti ir laikyti, ką daryti? Nu, uždėk ir laikyk. Nu, tai palygink, žinai, ten, kur... Tai vizia, ko veido, va, paimpa. Tu visą taip padėk lygintuvo, taip, red. Taip, kad visą šildi, taip, va, nu, o. Visą, kad apimtų iš karto. Nu, taigi lygintus, tai nėra toks didelis, kaip tas lipduks, ką tu čia šneki, tai aš, va, polygį darau, va. Taip. Žvaigždą, va, matau, žiūrėk, žvaigždą palikai. Palaikyk. Palaikyk 80 sekundžių. Nu taip sekundės greitai neįs. O čia pakankamai karštas. Nu pakartuosi, jeigu ne, tai pažiūrės. Tiškai dar tie palaikyj. Tu filmuoji? Vėl pa kažkas pasiliko. Galas kažkas, tai. Gražolė palanga vėl čia. Palauk, aš išjungsiu vėjelį ir sumažinsiu ugnį. Dedu grikius ir kepsiu vėl vištieną, darau salotas kiekvienam po lėkštę atskirai. Nemaišu, nes, oi, ilgiam įdėjau pomidorų sukalbėjus. Ir noriu sakyti, kad ilgiamės nevalgo pomidorų. Nes ilgiamės nevalgo pomidorų. Tai va. Žinot, aš dabar papjausiu daržovės ir galvoju, kad man palengvėjo, kai aš jau išsiunčiu atvirutės. Nors paštininkas sakė, kad gal reda jau per vėlų. Ką jis supranta, ką jis žino? Nieko ten nevėlų. Paštas dabar greitai dirba, vos ne kitą dieną nusinčia Lietuvą laišką. Grikius, nu grikius, tai išviriu už tėvynį, visiems užteks. Ir dovaną supakavau, nu supakavau į Lietuvą, turime nei dėžės ten supakavau, nes ten reikėjo labai viską gerai supakuoti, nes dažniausiai jos nuėdavo jau praplyšusios. Tai aš taip ir padariau. Vėliau gal parodysiu tas dėžės, dabar ieškau kokusto kokius. Palauk. Radau salotą šitą. Šiaip tai nusipirkau jas su prie skoniausiu skanėti, kimči padaryti, bet ten tiek daug nevar. Tik truputį. Nežinau, tos pirmutinius lapus aš išmėsinsiu, tokie man negražus. Taip, padarysim. Ir... Nežinau, man jas noris nuplaukti, reikia paimpa, taip pat. Nupliešit, jūs nematot, ir nuplaukt. Nes stėtėm kažkokių. Prilipus yra, kai aš rodau, imkim receptus, ne receptus, o ką gaminu. Jums duoda idėjų, ką gaminti ar ne?
Aš dabar labai Instagramą pradėjau žiūrėti receptus visokius ir nukopijuoju ir įsidedu į sąrašą ten į savo užrašų knygutę telefone į pavadinimų receptai. Ten tokių gerų receptų, tokių skanių, paprastų, tokių priimtinų mano lietuviškam skrandžiui. Pasaka. Tai va. Nu ir viskas. Laukiu Vilhelmo ir Randas irgi grįž pavalgyti, gal jau grįžo, nes stovi mašina kažkokia. Pas mus buvo vėjas, aš sakiau, ne, savaitgalį vėl vėja praneša didelį. Gal ant kalėdų atneš sniegą. Vėl pasidariau sausainiam tešlą, kur rodžiau prie tam video. Ir kad jinai nebūtų tokia kieta, aš įdėjau jogurto šaukštelį, nes kažkaip kepimo miltelį turi iškilti. Tai kad gautų rūgšties ir iškiltų. Tik jo skonį nepagadinsiu. Taip pat. Einu su nauja sausainių šlanga gamin sausainį. Man toks jausmas, žinokit, kad aš toj pamelšiu karvę. Ir sinyri. Nežinau, kaip švedai padaro tos sausainius. Bet man tai nesiseka padaryti. Štampiau silikoną. Kokį dalį turiu. Dar ne vieni sausainiai tiek nereikalavo darbo iš manęs kaip šitie. Bet aš vis tiek noriu padaryti tos žiedus. Laikau, kad neišslystų tubelį. Ir dabar būtent turėjo kažkas ateiti. Pabaigsiu sausainį palauks prie. Man pavyko. Nesakykit, gražus sausainukai. Labai gražiai atrodo sausainiai. Nežinau, ar skanus, nes dar jie yra karšti. Aš tik sudedu dėžutę. Kalbėjau su Jurando apie tai, kad Airijoje yra mažas atlyginimas. Kaip tik mačiau Facebook'e vietinės grupės, imkim, kad ieškojo darbuotojo, darželį, menedžerio, vadybininko, nes nėra vadybininko, darželį susidaro. Tėvai nerimė, nes jau daug darželį tai bus sudarė. Ir Juranda sako, kad 9 eurus mokai valandą, tai kas eis už 9 eurus vadybininkas į valandą? Per mažai. 15 eurų, ne Jurandai? Ne, nu, neužminimo. Nu, neužminimo. Jis moka dirbti užminimo, pradėti, kai viskas jau vienant pašalpui, neapsimok dirbti. Nes jo pašalpa su vienu vaiku, imkim, nu ne pašalpa, bet parama, 360 eurų per savaitę. O jeigu mes nedirbam, mes negautume pinigų per savaitę. Jo. O jeigu dirbi, aš einu į darbą, uždirbu minimumą, tarkim, Renda nedirbu, ir gautum 300 eurų. Tai jie da mokėtų 60 eurų, nu tai o kam dirbti 40 valandų, 60 eurų. Turi kelti atlyginimus, o jeigu atlyginimai nekyla, vadinas bus vėl krizė. Blogai bus. Blogai bus vadinas. Taip pat. Gerai, neliūdinu jūsų, gal jūsų šaly, kuris gyvenat, nebus krizės. Lietuvoje tai nebus krizės, Lietuvoje pastovė krizė. Taip kad dedu sausainius į dėžutį ir sekančią partiją vėl darysiu, stengsiuos kuo gražiau, nes nešiu muzikos mokytai. Tai mokytai, kurios dėka Vilhelmas atrado muziką, pamilo muziką ir iš vis mes sužinom, kad jis turi talentą groti. Ir va sausainį muzikos mokytas. Nežinau, mirkyti šokoladą ar ne. Reikia pasakyti atsisveikinimą kalbą, bet prieš tai noriu padėkoti, kad šiandien po šiandienykščių video, tai man atrodo vlogmas 11, parašė komentarą,
labai dėkui, kad norit ilgesnių video ir kad norit pamatyti, ką aš skaitau, kaip aš tvarkaus, aš nebesitvarkau. Man liko dar neužbaigtų kampų, bet aš neturiu laiko skaityti, aš ir neturiu laiko, nes Jurando nėra namuose, beveik nėra namuose, būna tik gal porą, tris naktis per savaitę ir porą valandų dieną namuose. Tai man atlaikyti visus 5 namų kampus ir visus kitus reikalus. Aš net neturiu laiko skaityti ir mano nagai, aš net neturiu laiko kada susitvarkyti nagus. Kam aš tikrai skiriu laiko, tai pagaminimui maisto ir pavalgymui, nes aš manau, kad pavalgyti gerai, imkim subalansuoti, yra labai svarbu, ypač kaip ilgėjimui, augančiam organizmui, bet ir man, imkim, suaugusiai moteriai. Tad tikrai nieko tokio vau neparodysiu, nepykit. Ir iš viso aš galvau, net nebefilmuosiu vlogmas, bet gavau porą komentarų privačių, kad kur dingau, kad nors biškį, nors kelias minutės parodyčiau, bet kiekvieną dieną. Tai va dėl jų ir darau. Tad yra kaip yra. Negaliu sinomuoti jachtos ar boingo kokio ir parodyti taip, kaip mes negyvenam. Aš rodau realų gyvenimą, kaip mes gyvenam. Kaip ir jūs visi. Nebėr jėgų niekur net savaitgalį šį, tai ten, tai ten, ypač dabar kalėdos. Toks laikotarpis, imkim, kad tu save pamiršti. Nors aš jums sakau, kad mylėkim pirmiausia save, po to kitus pamylėkim. Bet taip neišeina. Taip pat. Buvo planų, tikrai aš net ir esu kelis susirašius, ką aš padarysiu, imkim, tokio, kad, nu, nepamokančia, bet jau kūrybinga. Bet, žinokit, tikrai nėra ne motyvacijos, bet nėra nuotaikos. Dabar šis gruodis yra plomilakartis. Nėra patys geriausi mėnesiai metuose. Taip pat. Einu toliau klausyti Vilgelmo. Ir ką? Ir į lovą, ir vėl rytas, vėl tas pats. Tad ačiū, kad žiūrite, ačiū, kad komentuojate ir jeigu patiko, spauskit nykštį virš. Tad iki.